ką aš viliuosi, ir aš visada, aš toks optimistas esu, aš viliuosi, kad alternatyva bus. Aš, mano vat, visas kalbėjimas, jis sako, vat, atėjo jisai pakalbėt, vat, čia politikas nori būti, aš nuoširdžiai norėčiau nelysti į politiką, jo labiau į Seimo politiką, nuoširdžiai noriu nelysti. Todėl, kad aš norėčiau išlikti, kaip galint, daugiau privatus, kiek dar įmanoma išlaikyti savo privatumą. Yra daug aspektų, kad aš na, gyvenime pasiekęs esu tiek, kiek man užtenka, aš turiu viską, ką aš noriu, tiek profesinėje veikloje, tiek finansinėje veikloje. Aš patenkintas, materialinė prasme. Man yra gerai. Aš gyvenu patogiai, tvarkingai. Ką aš čia darau? Tai mano vienintelis ir pagrindinis tikslas. Tai yra na, kažkokiu būdu pabandyti sulipdyti. Kažkokiu būdu, ne pačiam sulipdyti, bet kad susilipdytų alternatyva. Kad opozicija nepradėtų žaisti, na, nežaisti, nepradėtų kaip šeimoj. Atėjo vakaras ir pradėjo daužyti lėkštės. Tai dabar tas vyksta. Mesgi matom, kas vyksta viešoje erdvėje, opozicijos dvi, reiškia... Svarbiausias figūros. Pradeda daužyti lėkštės, reiškia, į žemę ir jos... Tai mano tikslas yra visiškai, aš labai norėčiau, kad atsirastų alternatyva. Ir tada mes galėtumėm pozityviai atsisukti į tą, kuris sako, nedalyvaukit rinkimuose ir pasakyti, dalyvaukit, nes yra alternatyva. Ar tai būtų naujai sukurta jėga, ar tai susikūrusi jėga, ar tai būtų iš dabar esančių atsirandanti kažkokią, ar kartu gudriai bendradarbiaudami opoziciją sugebėtų iškovoti, na, ir nustumti tą radikaliją kairę. Juk mes, aš nežinau kaip jūs, man radikali kairė yra atgrasi. Aš tiesiai pasakysiu, jinai yra atgrasi. Taip, ir kuri, tai mes, ir kuri dar be to apsimeta dešiniaje. Ne, tai apsimetanti dešiniaje. Tai mes turim tokiam politiniam scenarijui priešintis. Ir aš tai darau, kad to nebūtų. Galbūt aš pralaimėsiu, ta prasme, aš galbūt neįtikinsiu visų ir nebūs tos. Profesoriau, bet... mūsų, matau, laikas jau senka, tai pabaigai du finaliniai klausimai. Pirmas trumpas, antras, galite ilgiau atsakyti. Kaip apibrėžtumėt savo politinės pažiūras pagal klasikinės politikos koordinatės? Aš visada apibrėžiu kaip centro dešinio. Visada tą apibrėžiu, bet visada pabrėžiu, kad Lietuvoj taip kalbėti yra blogai, dėl to, kad Lietuvoj viskas yra apsivertę aukštinkojom. Taip, kada nėra. Na ir mano mėgstamiausia 20-o amžiaus piesė yra Nobelio premijos laureato Samuelio Beketo Belaukiant Godo. Lietuvai šiuo metu aktualiausia drama yra Belaukiant Igno Vėgėlės. Ar sulauks Lietuva jūs iš dalies jau užsiminėte, ar Lietuva sulauks jūsų žingsnio į politiką? Ir be to, jūs esate ne vienai politiniai jėgai, o ypač mažoms politiniams partijoms svajonių jaunikis. Ar jau pasirinkote? Žinot, aš kadangi tokia pas jūs labai malonė aplinka kalbai, kalbėjimus ir bendravimui, ir aš net nejaučiu, kad mes bendravim didesniam plačiam žiūrovų ratui, tai toks šiluma tokia yra. Ir aš labai nuoširdžiai pasakysiu, kad nereikia koncentruoti šiai mano asmenį. Aš esu vienas iš tų, kurie kalba tiesą arba taip, kaip jie supranta tiesą. Aš nesu vienintelis, mūsų yra tikrai, įsiklausykit, pažiūrėkit aplinkui, tikrai mūsų yra nemažai, jūs tą patį darot, pas jūs ateina į laidas daug tokių žmonių. Mano asmo nėra, kaip sakyt, na, esminis klausimo sprendime. Esminis turbūt yra, kad... nebūtų tos kraštutinės kairės politikos Lietuvoje. Ir tai yra mano užduotis. Ir kad būtų alternatyva, kaip sakė. Ir kad tam, kad atsirastų alternatyva, aš norėčiau, kad alternatyva atsirastų be manęs, labiausiai norėčiau. Ar aš būsiu įstumtas į tą politinę erdvę, visko gali būti. Negaliu atsakyti nei taip, nei ne, aš visada, bet aš stengsiuos, kad išvengti, aš tiesą pasakius, per daug tikrai nenoriu politinio veikimo. Bet, žinot, nu,
niekada negaliu užtrenkti durų ir, ir kas būtų blogiausia, jeigu, jeigu tektų pamatyti, kad mes laukdami tų rinkimų ir politinių permainų mes sulaukime to paties. Tai to aš to tikrai, tikrai labai nenorėčiau ir nelinkėčiau niekam. Beketo pjesėje Godori nepasirodo. Tikiuosi, kad Lietuvos politinėje dramoje taip nenutiks.